šitas. Nu ką, 3 laipsniai, ne jau taip šilta. Rūkas toks riebus. Ir atvažiavo paskutinė partija iš tik langų. Mūsų slidingas didysis aliuminis. Ir galinės durelės, siaurutės. Tai šiandien poras valandų bėgio, gal daugiau susideda langai paskutiniai. Turėsim jau sandarę patalpą viduj. Ir dar su Dainium susitinkam, apsiderinsim visus elektros darbus. Kas kaip vedžiojas, nes jau viskas sienas pabaigtos, reikia ves laidus. Tada jau galėsim kalti fermacelio plokštės ant sienų. Ne gipsas, o fermacelio, tai gaunasi, kad jis dvigubai stipresnis. Ir gaunasi lengvesnis, negu dedant dvigubą gipsą. Tai mes dėsim tas plokštės. O šiandien užsibaigsim su visais langais. Vijojat, kad užstriks? Žinai, būna kartais pasirašai su mažais skaičiukais, žinai, būna. Ir po to atvažiuoja, būna, kad 25. Nu, plotės rimtas, rimtas. Stipriai. Tu šoninis. Jo, čia šoninis, jo. Ir čia, matai, va, šitą irgi monta gamybą, sakė, per dangtelį. Snaiperis, no. Lazeris. Kailinėje yra. Kaip dar kailių visai gerai matot? Kailinėje šalia nukiešina. Pastavė lygiai, pastavė tiek gražiai. Jo, pastavė lygiai. Nu ką, ir paskui eisim prie stogo. O, stumdosi lengvai. Super. Nu, aišku, dar be stiklo. Stiklas daug svers. Susiriš kolonos. Kolonų dėsis taršai 10x10. Valkis. Susiriš stogas ir tada jau bus galima užsibaigti su stogu, užsidėti gumą. Atvažiuos saulės graža. Smėgė susidės ir tada saulės panelė susidės. Žodžiu, viskas gerai juda. Bakai irgi bus šią savaitę užbaigti, pilnai sustumti. Va, 11 metrų gražuolis jau Tomo suvirintas. Šildomas kabelis pravestas. Segmentai tik tais patys galai nėra užvirinti, nes reikės truputį čianais prasipjauti ir prisivirinti papildomų plokštelių. Bet viskas juda. Suremontavo dantis. Dar važiuosi. Dar tik važiuos, Mariau. Marius labai rūpinasi tavo šypsena. Šypsena. Tai, ką čia mum atvežiai pietų? Turim daržovių, turim vištienos. Žodžiu, krispėlė full package. Gerai. Maistas.
gadintai, bet visi čia man gadina viską. Negadintam lakstą. Nėra tvarkos, Mariau. Taip. Yra, yra. O, tai. O. Sveiki, bičiuliai. Nu, aš nelabai sveikas, turiu temperatūros, kažką pasigavau. Spėjau dar langus sudėti ir atkritau. Jo, dabar tram 7 ir su pusė. Prieš tai buvo tram 8 ir 9, truputį nusimušiu temperatūros. Bet dabar turiu gulėti. Niekur neįti iš namų. Turiu prasirgti. Tai dabar kolektyvas prižiūri statybas. Aš negaliu labai daug įsitraukti. Bent jau fiziškai. Bet jo realiai laiko žiauriai greitai teko. Ir sausis artėja greitai. Filmo premjera artėja greitai. Traileris jau beveik užbaigtas. Tai turbūt už poros kelių dienų įsikelsiu ir trailerį pas savo YouTube kanalą ir jau kino teatrai gaus juos ir premjera numatyta sausio 19 dieną. Jo, tai principe laiko labai mažai lieka, nes po sausio 19 aš sausio 21 jau išskrendu į Ameriką vienam mėnesiui. Ir padarysim maždaug mėnesio laiko nuo sausio 21 iki vasario 27 filmo turą po valstijas, parodyti Amerikos lietuviams filmą ir paskui jau kelionė mano laukia. Tai principe kiek aš statybose galėsiu sudalyvauti, tai yra nugrubiai iki sausio. Kas yra kiek čia tuoj, kas dabar vidurys spalio, tai lapkritis, gruodis visas, nu, 2,5 mėnesio. Tai manau, kad gausis taip, kad man būnant mes užbaigsime kokią 80% statybų ir tas 20% liks. Ta prasme, jie irgi bus užbaigti, tik tais ne man dalyvaujant. Tai tikėtina, kad kaip geriau čia galvoju daryti. Gal reikės atiduoti dabar tą jau angarą, nes aš jį nuomojęs ir kiekvieną mėnesį moku po 1200 eurų už angaro nuomą. Ir tiesiog nusipirkti angarą, galvoju taip. Nusipirkti angarą, pasistatyti, ta prasme, toj pačioj vietoj. O paskui po statybų jį pernuomot, kažkam išnuomot, arba kažkam parduoti. Nu, tokiu atveju nereikėtų leisti pinigų ant nuomos. Nu, ir tada po truputį hebra galėtų krapštinėtis, kol aš būsiu kelionėje. Aišku, apmaudu, planavom greičiau pasibaigti su viskom, bet blemočki labai daug netipinių sprendimų. Visur viską reikia subraižyti, apgalvoti, perbraižyti, sugalvoti, kas tą gali pagaminti, kaip pagaminti, kada pagamins. Nu, daug tokių dalykų ir tas kainuoja laiko. Nu, tai panašu, kad iki naujų metų nespėsime užsibaigti su bauthausu. Sakau, kokią 8-9% pabaigsim, bet tas 10-20% jisai liks kabėti, ta prasme, ir aš jau negaliu skirti tiek laiko būti Lietuvoje tik tam, kad užsibaigtume statybos kartu su manimi. Jo, dabar toks kaip ir galvos skausmas, bet reikia kažkaip suktis iš situacijos. Gerai, iki. We'll be right back.
Nu ką, biškį išsikapščiau. Ne biškį, jau viskas. Jau trečia diena be temperatūros. Kosulys aprimo, sloga aprimo. Galima grįžti darbus. Va, saulės pardosi. Nors jau kas. Spalis. Vidurys spalio. Jo. Einam pasižiūrėti. Paskutinis etapas buvo tai, kai langus baiginėjo dėti. O dabar komanda jau ir pakankamai stipriai viduje dirba. Follow me. Nu štai. Tadadadam, tadadadam. Tai susidėjo. Super. Smooth. Darnėjasi. Jau šilto pasijungiam, kramo atsintė. Turim. Kėdą. Visą stiklinę. Super. Ir Dainius pradėjo elektrą vedžiot. Kitas Dainius pradėjo santechniką vedžiot. Pradžiai jungtis. Mariukas dirba lauke. Liukas. Liukas. Duris. Pem samu. Normaliai, užtenka. Prieinama. Šiandien tik atvežiavanga. Rinkų mes truputį mažesnė. 1,20 m 60 m, nes kai tie laiptukai išsitrauks iš palėpės, tiksliau nu, nuo stogo viršaus, kad užlipti ir būtų galima eksploatuoti saulės panelės, nusivalyti dar kažką ant terasėlės gale. Tai rinkomės siauresnį variantą, nes dar šalia stovės daiktadėžė, kurioje bus šilumos siurblio lauko blokas ir kondicionieriaus lauko blokas. Tai žodžiu, turi tas mūsų plotas tilpti. Nu, mūsų elektros planas. Tai rozetės, jungikliai, pora bus iš manių jungiklių. O visa kita bus paprastesnė. Čia Dainius dar savo pasipaišė. Dar rytoj pasivėliau užsuksiu pasičekinti ir pasidėlioti virtuvės agregatus. Nes virtuvė čia, taip. Ir virtuvė maždaug užsibaigs šitoj zonai. Taip šito lango ir ano lango. Va ir rankinas atvežė. Ne, šitas tik tais į viršų darinėjasi, jo. Nes kadangi čianai stovės vairinė, iš čianai ateis GoPro ir kabeliai, čia bus akumuliatoriai ir čianai bus vairinė. Tai šitą zoną, net jeigu ir būtų, galima atidaryti langą, trukdytų, nes ta vairinė bus daug 90-95 cm aukštis. Ploteris, autopilotas, vėjarodės ekranas dar, paskui valdymas. Elektrinių variklių, valdymas benzininio variklio, side shifteris, priekinis variklis, tai to irgi device'as ant vairinės viršaus, kaip ir viskas, ir dar kameros, nes bus iš šonų kameros ir iš galo, kad jeigu parkuojosi kažkur atbuliniu plaukiu, čianais būdamas aš matau, kas vyksta aplinkui, tai irgi bus šitas dalykas. O, kolektoriukai jau susidėjo? Jo. Gražiai. Išsifrezavo. Kiek tai ši... Penki. Penki vamzdukai, ne? Jo. Supratau. Mėgamasis. Vienas mėgamasis, viena... Į vonios kambarį. Kambarys, jo, ir trys. O termostatai gaunasi du? Vonios kambarį ir bendras? Ne, atskiri. Mėgamasis atskiras. Vasi. Mhm. Patalpa ir vienas. Reik ant stogo užlipti. Nu va, bus realiai tavo tokia vanga ir bus tokie laiptai. Kaip pavyzdys va. Na jo, panašiai. Tokia statumo, tokia anga, 60-20 m. Ir gali lipti savo drąsiai. Ant vandens kaip būsi va. Išlipi. Vietai daug, turim čia
7. Aikštelė, jo, bus 70. 70. Sau žygiuoji ant stogo. Ok. Aš bijau aukščio. Va, kaip mes įsikūrė. Tavo lizdelis čia? Jo, nieks nevaikšto, nieks nemaišo man. Nu, realiai praėjimas va tik tais va per viduriuką, va, kur jo, tu klupi. 50 cm. Jo, nes... Tu turim plokštę 62, tai biškai buvo mažiau nei plokštė, tai va, kaip klupiu, va. Jo, tokį. Va. Nes čia panelės ir čia panelės juostos tai. Iki pat galo. Ten biškai vietos bus tau gale? Gale biškai bus, jo. Ai, patį galą. Pažiūrėk, kad supuoja. Pasibuot? Jo. Nu, taip patupčio. Nes čia mūsų... Taip. Šit. Nesubuoja. Ne. Betonas. Čia ten tik kažkas. Tai čia jau pontonai girždė. Čia jau pontonai girždė. A, tai gerai. Viskas. Nu, kaip čia aukštis? Dar galėsi. Eina šikt. Aš bijosiu šokti vandenį. Ir dar subuosiu, man vandens įsivaizduok čia tai va. Tai tokia turbulencija bus. Žiauru. Eina, savo. Tai čia gaunasi šito aukštis 4,20, 4,30 grubiai. Dabar nuo žemės. Jo. Tai atimt pontonui gremzlę. Atimk šiam. Tai 3,80. 3,80. Ir pridėk dar savo akių lygį nuo pėdų iki akies. 5 metriukai beveik. Nu. Bam, 5 metrai. Visim dar ten. Lieptai ilga. Išsibėgėjai. Dabar čia gaunasi tavo stogo beveik 12 metrų. Jo. 12 metrų ilgis ir 4 su beveik. Turėtų būti, jo, jo. Netoli 5. Ne, 4,20 gaunasi, 4,30 plotis. Va. Kitą savaitę lauksim gal iki dėmo jau. Gerai. Ai, tai skamino, tai kitą savaitę, pirmadienį po pietų atvažiuoja padaryti sandarumo testą. Tai tiesiog pasiputinsim tas skylės ir tiek, žinai. Ir viskas, ir prapūs. Tik tai įdomu kaip su slidingu tom apdirbimu, dėl to. Aš rytoj pas Karolį varo, Karolis atvaro rytoj čia 9 ryto. Mm. Tai va pažiūrėsim. Tai jeigu daro tą testą, matysim, kad per slidingą eina, bet matysim, kad per kitur niekur neina. Jo. Čia. Jo. Nes čia paskui nežinau, jeigu iki to laiko nepribadys dainius kelių, man su gilzėm į lauką su savo laidukais, trim visokiais rimtais nu, užmaitinimo namelių iš abiejų pusių, paskui dar čia dvi gilzės eis, apšvietimų į lauko ir taip toliau, tai čia žinok, mes nespėsim užsandarinti visko. Iki pirmadienio. Žinau. Nes dainiukas sakė dabar, sekmadienį, pirmadienį, šiandien rytoj, šeštadienį, sekmadienį, jis čia pušins ir sakė. Ne, nu tai jisai gali, žinai, o mes tiesiog suputom užpūsim. Tam testui grinai. Ir viskas. Na gerai. O paskui ten išsikapstuosim vėl tas putas. Tai šitas siblys kabinsis ant sienos, ne? Kaip sprendėm? Žinok, nežinau. Iš tikrųjų kaip daryti, tai nežinau. Dar reikia mums apspręsti. Jo. Čia vis tiek nu jisai svoris yra. Na yra biški svorio. Net ir nežinau. Bet kaip dėl vibracijos? Įdomu. Ta vibracija. Bet vibracija gal geriau ant sienos, nei ant grindų? Bet įdomu, ar nebus per sieną didesnė vibracija negu ant grindų. Ant grindų, tai žinai, kietas pagrindas, tu gali gumas kažkokias padėti. Gali. Man atrodo, kondicionierių ten, laukiniams moduliams yra tokios gumos specialios. Jo. Ant to gal, žinai, kabintis. Ant grindų. Bet įdomu, iš tikrųjų. Vaba. Geriau. Vabank. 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 Bum, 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 bum
Tai kaip ir sakiau, turbūt, neturbūt to reikės keisti angarą, nes nu, tiesiog neapsimoka jo tiek laiko nuomotis dar visą žiemos ir pavasario sezoną, tai visą šitą reikės turbūt pradėti ardyti, kai mes tik tais užsibaigsim su stogu. Dabar nors Marius sienelę savo apdengė, bet reikia pradžiai stogą užsibaigti, užsidės apie diemgumą. Susidės smeigės saulės panelėm, užsidės saulės panelės, čia šitas gan greitas procesas ir tada realiai su stogu bus baigta, nes kitas angaras, kurį pirksiu, bus čiučiu žemesnis, tai jau visi darbai ant stogo bus komplikuoti. Ir turbūt angaras pasiūrės, bet mes vis tiek šiaip telpam su visų gabaritų ir šitą reikia pradėti greičiau. Tvarkytis, kol nepradėjo snigti, krušos, dar didesnis šaltis ir panašiai. Tai manau, čia per spalį ir lapkritį reikia būtinai pasidaryti šitus reikalus. Kaip einas?